Sveiki, gyvi, mėlyje Alko klausytojai ir žiūrovai, su jumis Audrys Antanaitis, laida Verslo balsas. Ir mums nuolat rūpinti tema apie tai, kaip gyvensime po 2020 metų. Šiek tiek galbūt ir mistifikuojame šitos metus ar šitą datą, nes gyvensime kaip ir gyvename, aš tuo esu beveik tikras. Bet vis dėlto būtent tais metais baigsis vienas finansinis periodas, prasidės kitas. Europos Sąjungos paramos turėtume gauti mažiau, jei negautume iš viso, tai ketvirtadalio biudžeto kaip ir netektume. Ką tai reiškia? Na, tai labai lengva suprasti. Ketvirtadalio algos, jeigu jūs negautumėte, turbūt tą pajustumėte labai smarkiai. Žinoma, iki to laiko dar sumažės Lietuvoje dirbančių žmonių, dar kažkas emigruos, aišku, dirbantys žmonės, padaugės pensininkų, taigi demografinė situacija atrodo tikrai geresnė nebus, tai galbūt iš tikrųjų ir vertėtų pasvarstyti. Dabar turime 2016-uosius, kaip per 17, 18 ir 19 eisime iki 20-ųjų. Mūsų pašnekovai Swedbank vyriausiasis ekonomistas Nerijus Mačiulis, laba diena. Sveiki. Bei Metro Sąjūdžio vadovas Juozas Zykus, laba diena. Laba diena. Ir garbusis Nerijau, štai kai jau kviečiau jūs į šitą laidą ir pasakiau apie 2020-uosius, jūs kažkaip tai prasitarėte, bet iki to dar bus. Ir taip jau iš karto tokia intriga ir palikote, ir dėl to aš ir pasakiau, bus 17, 18, 19. Kaip mes eisime į tuos 20-uosius ir ar jų tikrai nemistifikuojame? Na, tas ateinančių 4 metų laikotarpis vienareikšmiškai yra labai svarbus ir aišku, kad spalio mėnesį vyksiantys Seimo rinkimai tikrai didžiąją dalimi nulems, kaip vystysis Lietuvos ekonomika ir kaip vystysis ilgalaikės perspektyvos. Ar bus sutelktas dėmesys tik tai trumpalaikės problemas ir tų trumpalaikių problemų sprendimo priemonės bus ten tokios kaip minimalaus mėnesinio atlyginimo didinimas, simbolinis mokytojų ir gydytojų atlyginimų kėlimas. Kam bus galimybių augant šalies ekonomikai, pamažu mažėjant šešėlinėje ekonomikai, didėjant mokesčių administravimo efektyvumų ir taip toliau. Bet čia nėra fundamentalios Lietuvos problemos ir nekarta yra minėta, kad yra esminių sričių, kurias reikia reformuoti iš pagrindų. Iš esmės viską griauti, užsimti tą kūrybinę destrukciją ir pavyzdžiui visą švietimo sistemą kurti nuo pradžios, nuo iki mokyklinio ugdymo, iki mokyklos, universitetinių studijų ir po universitetinių studijų. Visoje šioje srityje mes esame labai neefektyvūs, labai užstrigę dar 20-ame amžiuje, o ilgalaikis Lietuvos konkurencingumas ir Lietuvos potencialas priklauso tikrai ne nuo Europos Sąjungos paramos, net ne nuo demografinių tendencijų, nors tas irgi turi įtakos, bet būtent nuo švietimo sistemos. Tai yra ne kiek žmonių Lietuvoje gyvens, bet kokį išsilavinimą jie turės, kaip jie mąstys, ar jie bus kūrybingi, ar sugebės identifikuoti ir spręsti 21 amžiaus problemas. Tai vat aš norėčiau matyti per ateinančius 4 metus labai daug struktūrinių reformų, pradant nuo švietimo sistemos, bet žiūrint beveik į visą viešą sektorių, visas viešasis sektorius yra nepritaikytas tam, ką mes dabar matome, tam, kur mes gyvename, nes vis tik tai darbingo amžiaus gyventojų skaičius labai sumažėjo, per ateinantį dešimtmetį dar sumažės beveik 500 000. Tai reiškia, kad atinkamai turi keistis ir viešasis sektorius. Kol kas tų pokyčių nėra. Tai vat tokio pobūdžio struktūrinių reformų mes galėtumėm ir turėtumėm pamatyti. Ar jų bus, nieks negali prognozuoti. Tai kitaip tariant, Nerijau, kai mes svarstume apie darbo santykius, apie darbo kodeksą, apie minimalų atlyginimą, tai jūsų galva tai yra tokie taktiniai politikų žaidimai einamajam laikotarpiu, metam, dviem, iki rinkimų. Taip, visiškai teisingai, tai yra labiau taktiniai sprendimai, gal darbo kodeksas yra labiau ilgą laikotarpį orientuotas, vis tik tai leidžia tikėtis atsparumo didesnių kriziniais laikotarpiais, galima galbūt tikėtis didesnių investicijų, trumpojo laikotarpio kažkokio esminio poveikio aš nematyčiau dėl to darbo kodekso naujo, bet daugelis kitų sprendimų, kurie yra priimami, tai yra labiau taktiniai, jie užstringa daugiausiai 4 metų laikotarpio tame lange iki artimiausių rinkimų. Ką galima parodyti rinkėjams, ką galima padaryti, kad atrodytų, kad viskas gerai. Bet struktūrinės reformos, jos turi tokią vieną ydą. Jos iš
pradžių yra labai nepopuliarios, kartais turi net neigiamo efekto. Įsivaizduokime, pavyzdžiui, valstybės tarnautojų skaičių reikėtų sumažinti 30%. Nu, didelis pasipriešinimas, išaugęs nedarbo lygis, kur juos čia padėti. Trumpuoju laikotarpiu tai toks nerimas ir su nepasitenkimas tam situacija galėtų būti. Bet ilguoju laikotarpiu, aišku, tai įgalintų efektyviau panaudoti valstybės finansus. Tai va, tų struktūrinių reformų aš per pastarąjį penkmetį labai mažai mačiau. Na ir dar vienas jau šiame etape paskutinis klausimas jums. Jeigu neįvyks tos struktūrinės reformos ir vis dėlto nuo 20 metų mes ketvirtadalio biudžeto jau neturėsime, tai galima prognozuoti neišvengiamą ir didelę krizę. Kad neturėtumėm ketvirtadalio biudžeto, iš esmės Europos Sąjunga turi sugriūti. Tai nebus taip, kad 20-aisiais metais jau Lietuva pasieks ir viršys Europos Sąjungos vidurkį pagal BVP tenkantį vienam gyventojui ir praras visą paramą. Ta parama mažės, bet tai nebus toks staigus lūžis. Jau labai dar turėkime omeny, kad ir šio periodo parama nėra visiškai pilnai išnaudojama, ji yra teikiama naudojant įvairias struktūrinės finansinės priemonės. Tai yra neatiduodamos lėšos, bet skolinamos, suteikiamas kaip kapitalas įmonėm, tai reiškia, jos sugrįš ateityje finansų ministerijai ir jas bus galima naudoti ateityje tas lėšas. Tai aš tame didelės dramos nematyčiau, bet yra daugelis kitų veiksnių, ar ne, šiek tiek mažesnė Europos Sąjungos parama, vis gilesnė demografinė krizė, ką jūs ir minėjote, pensinio amžiaus gyventojų daugiau, darbingo amžiaus gyventojų mažiau, gali prisidėti ir kažkoks išorinis šokas, per artimiausią penkmetį jis tikrai bus, ar tai Kinija, ar kažkuri kita valstybė didelė gali susviruoti. Mes esame dabar labiau priklausomi nuo išorės nei buvom 2008 metais. Dabar Lietuvos eksportas sudaro daugiau negu 80% BVP. Tai bet kokia pasaulinė krizė iš karto tiesiogiai turi mums neigiamos įtakos. Tai natūralu, kad tokiam kontekste reikia nuolat didinti Lietuvos atsparumą tiems išoriniams šokams, didinti konkurencingumą, didinti visos ekonomikos elastingumą. Pone Juozai, kaip iš verslo pozicijų matoma šita mūsų perspektyva 20-ųjų metų ir artėjimas į perspektyvą. Pagaliau dar vienas dalykas, štai Nerijus Mačiulis susimina, struktūrinės reformos strateginės nepopuliarios trumpuoju laikotarpiu. Mesgi demokratijoje gyvename 4 metų laikotarpį, nori ar nenori. Tai yra pakankamas laiko tarpas padaryti, na, iš tikrųjų ženkliom reformom ar ne? Nu, kaip aš matau šitą dalyką ir mūsų pašnekovas sutinka, kad europinė parama mažės. Mažės. Vadinasi, mažės pinigų kiekis, kuris sukasi šičia, kurį dabar gauna, vienai par kitaip ten gal ir neefektyviai panaudoja, kiek, vadinama, kaip sako, pasisavina, bet... Ne, sakoma, jis įsisavina. Bet jie vis tiek... Paskiau metų bėgėje 5 kart prasisuka ir ekonominiam procese vyksta. Kada mes gauname europinių pinigų, mes tada mums skolina ir bankai. Vat kaip banko atstovas, aš norėsiu žinot, kaip, vat, kokios yra tos skolinimos paskiau perspektyvos už 4 metų. Nes dabar aš matau, biudžetas buvo, tai yra, kreditai buvo nuo... Krizės metu nuo 2 milijardų sumažėjo iki 0,5 milijardo, 4 kartus, dabar vėl jau jie artėja į milijardą. Vadinasi, jeigu žmogus negauna pajamų, nėra jam darbo, tai jis ir bankas jam neduoda, arba jis pats nesiskolinas, jis negali atiduoti tų pinigų. Vadinasi, vėl turėtų apie 0,5 milijardo po 4 metų dingti iš ekonomikos pasislinkti. Perlaidų irgi mažėja, užtat, kad ten žmonės išvažiuoja, jie įsikūrė, čia jie siuntė savo nusenusiem tėvam, tie tėvai tą laiką tam tikras kiekis jų iškeliaus į aną pasaulį, jiem reikės ten pinigų, vėl mažėja. Šitas visus pinigai tai yra matų vienetas, kurį matuoja už kūrybinį darbą, ką tu sukuri. Tai jeigu išvažiuoja kūrybinių žmonių dar apie 100 000 išvažiuos per tos 4 metus, vadinasi, vėl tam tikras procentas sumažės. Taip kad vat, tas nuėmimas maždaug šito europinės paramos apie į metus apie 1,5 milijardo Lietuvoje išauks krizę. Europoje to dalyko nebus, Lietuva negaus šitų, nes Europa
Pačiai reikia pinigų, reikės ginklavimuose šitai lėšom skirti, emigrantam šį užsiimti ir ten taip pat šitie atsenėjimo procesai vyksta. Žodžiu, išeina Anglija, vėl vienas sumažėja, jau dedamasis, kuris pridėdavo, o šitų mažėja. Taip, kad aš už 4 metų matau Lietuvoje. Lietuvoje gilia krize. Europoje tai tas linksis pamažėlį. Ir todėl apie tai galvoju, turėtų galvot pirmiausia tai politikai. Kurie turėtų klausyti mokslininkų arba ekonomistų. Gerai. Verslininkai be abejo irgi. Pone Nerijau, ar iš tikrųjų, sakoma, bėda nevaikšto viena? Gerai, jei mes netenkame dalies paramos, bet su tuo susiję ir kai kurie kiti reiškiniai, apie kuriuos mes jau kalbėjome. Reiškia, vienas reiškinys atsiranda, kitas, tada banko jau kreditų nebegalima imti, nebėriško atiduoti, dirbančių žmonių mažai, įsisuka smagratis. Ar jūs, pavyzdžiui, turite ir kodėl jūs akcentuojate būtent švietimą, kuris yra pats ilgalaikiškiausias projektas? Jeigu pradėt nuo darželio, tai rezultatą, Nerijau, kada mes pamatytume, po 15 metų geriausiu atveju? Tai visai neblogai būtų, jeigu 15 metų mes turėtumėm labai išsilavinusią, labai konkurencingą visuomenę. Vis tik tai, bet kokios valstybės progresas ir konkurencingumas yra daugybė dedamųjų. Mažiausiai 100 galima išvardinti, nuo valstybės ekonominės politikos plačiaja prasme, iki mokesčių sistemos, iki to, kaip naudojamos viešosios lėšos, koks yra efektyvumas, korupcijos lygis ir taip toliau. Bet vis tiek fundamentaliai visur yra žmogiškasis kapitalas, kuris generuoja idėjas, kurias tas idėjas realizuoja. Galų galia tai yra žmogiškasis kapitalas ir žmonės, kurie renka valdžios atstovus. Ir valdžios atstovų visuomet yra visuomenės atspindys. Ir atitinkamai išsilavinusiai visuomeniai išrenkami kompetentingi asmenys, sąžiningi asmenys, galintys nukreipti valstybę optimaliu keliu, nukreipti valstybę teisingu keliu. Tai aš niekada nesimsiu savo žodžių, kad švietimas yra visa ko pagrindas. Tik tai turėdami labai gerą, kokybišką, prieinamą švietimo sistemą, mes galime tikėtis, kad valstybė bus konkurencinga. Aš dėl to manau, kad ES parama šitam kontekste net nublanksta man. Ir vienas dalykas tai taip, jį mažės, bet čia nėra tragedijos. Tikrai būtų valstybė labai prastame kelyje, jeigu ji negalėtų gyventi be išorinės paramos. Ta parama buvo labai svarbi, jos dėka mes artėjame sparčiau ES vidurkio, yra blogai, kad ji ne visada panaudojama skaidriai ir efektyviai, jos dėka kartais išsilaiko nekonkurencingos įmonės, kurios yra arčiau valdžios, kurios yra iš dalies galbūt net korumpuotos, tai su ta parama yra daugybė problemų. Ir aš manau, kad vis tik tai reikėtų bandyti vystyti ir statyti tokią valstybę, kuri būtų kuo mažiau priklausoma nuo išorinės paramos ir nuo tų pačių emigrantų perlaidų, kurias jūs minėjote. Taip, tai yra dabar svarbus pajamų šaltinis tiek viešajam sektoriui, tiek privačiam sektoriui. Tai yra tai, kas leidžia mums judėti į priekį, bet reikia žiūrėti, kad ateinantis 5 metus, turbūt tai yra paskutinis 5 metus, kai mes galime tikėtis išorinės paramos pagalba, jausti esminį postumį. Vėliau tos paramos kažkiek bus, bet turime ieškoti kitų vidinių augimo šaltinių. Pone Jozai, štai tik tai klausimas, ar vidinių, ar išorinių vis dėlto dar? Sutinkame taip, paramos bus mažiau ir jie grįsti kelią į ateitį nelabai vertėtų, bet pinigų pasaulyje yra. Jūs kartą esate kaip pavyzdį pateikęs, jog Kinijos premjeras vėlgi atvažiuoja į Didžiąją Britaniją su 30 milijardų eurų ir sako, klausykite, gal aš mielai palikčiau čia tuos pinigus, jeigu parodytumėt kur ir kaip. Tai galbūt Lietuva galėtų pakeisti europinę paramą patraukliais užsienio investicijų pasiūlymais. Galėtų, bet nenori šito dalyko daryti. Yra pusė ūkinės veiklos, yra valdžios biznis, valdžios rankose. Visas susisiekimas, švietimas, gydymas, apie kurį, jeigu šitą visi rektoriai pastatyti socialdemokratų ir taip toliau, galima sakyti, viena partija visą šitą dalyką daro. Ir atsisakyti šito dalyko, kaip sakoma, nėra, čia galima gali kažkokia revoliucija, aš nežinau,
Va šito tai aš nesusigalvojau šitą, ar jie tikriausiai negalvoja, jiem neįdomu, kas bus už 4 metų. Jiem įdomu, at, kas, ar šitos rinkimus jie laimės ar nelaimės. O paskui vėl laukti šitą. Ir tikriausiai iki paskutinio lietuvių. Aš, vat, pavyzdžiui, matyčiau tik kelią, jeigu šitos 4 metus išnaudotų pritraukti investicijas. Aš, pavyzdžiui, jau 14 metų užsiimu tuo, kad būtų, kad valdžia leistų privačiam sektoriui daryti kelių milijardų dydžio investicijas į susiekimo infrastruktūrą. Leistų statyti tiltus, tiesti kelius, kaip kad Lenkai daro, statyti tuos tunelius, daryti geležinkelius, vat, sujungti ir taip toliau. Bet šitas dalis ir tarp politikų yra, kurie jau šiek tiek galvoja už 4, bet didžioji dalis šito dalyko nežino. Ir aš manyčiau, kad gali būt po tam tikro laiko mes neturėsim nei ką šviest, užtat, kad šita, nebent pensininkai mokintis ten kinų kalbos, ar, aš dar neturėsim pinigų šitam dalykui daryti. Tai tikriausiai daugiau užsimsim gydymo pensininkų, užtat, kad čia sveikatos apsauga ir laidotuvių biznis klestės, vat, persiorientuoti į šitą dalyką. O ką daro politikai? Politikai ne tik, kad iš užsienio investicijų, bet jie net ir vietinių pinigų šitą nesistengia, kad jie čia būtų panaudoti. Kadangi dirbančiųjų mažėja, pensininkų didėja, tai reikia vis didinti mokesčius. Kai didinimo mokesčius, vadinasi, nelieka šitą ką investuoti. Tarp kitko, aš statybininkas ir užsiimu tais pamatų darymo, aš važiuojau šitą, bet kiekvieną kartą žiūriu, kiek yra kranų stovi, vat, kiek dabar dirba stato, kiek užmiesti yra pristatyta stovi tuščių namų. Tai vėl vat, visas tas pusė milijardo, kurį dabar iš bankų kredituoja, tai jis eina vat, į šitą, į tokių namų, kurie abejojo, ar jie bus, kaip sakoma, reikalingi po 5-6 metų. Tai ir vėl vat, šitas dalykas veda. Renovacija turėtų būti. Mes užminsim ant to pačio grėblio, ant kurio jau buvom, mes jau vieną kartą gausim į kaktą. Tai vat tokie, kaip aš, kuris gavo smarkiai į kaktą, tai aš stengiuosi, žiūriu, kur man su savo ten ta veikla, gal man į Norvegiją, gal man į Kanadą pasiduoti, gal, kaip sakoma, nu, kažkur matau, kad čia... Čia gal mes negituokime, aišku, ir taip jau išvažiuos ir be mūsų. Pone Nerijau, tai iš tikrųjų tas pats tada klausimas dėl pinigų, kurių kažkur yra, jūs minėjot vidinius rezervus, yra išoriniai, be jokios abejonės norėtų. Čia Lietuva daug kas pristato kaip labai patrauklę investicijoms šalį, man būtų įdomu išgirsti jūsų nuomonę dėl to ir būtent dėl to leidimo privačiam verslui vis dėlto suktis, judėti ir krūtėti. Valstybinio biznio pas mus esama daug, pripažinkime, pradedant nuo Lietuvos geležinkelių uostų ir kitų panašių dalykų. Tai aš sutinku, kad investicijos būna produktyvios ir neproduktyvios, ar ne? Ir dabar didelė dalis pinigų nukreipiama į neproduktyvias investicijas, bet tas, kurios gerina gyvenimo kokybę. Parkai, daugiabučių renovacija, nauji daugiabučiai, kur galima būtų geriau, smagiau gyventi, ar ne? Tai be jokios abejonės tai yra svarbu, bet vėlgi, jeigu grįžtame mes prie ilgalaikės vizijos ir valstybės strategijos, natūralu, kad pritraukti investicijų ir pritraukti kapitalą ir nukreipti tą kapitalą reikia į produktyviausias investicijas, tas, kurios įgalina ir didinti eksportą ir kurti darbo vietas ir sustabdyti emigraciją ir paskatinti reemigraciją. Ir čia jau yra daug sudėtingiau. Aišku, kad tuose sektoriuose, kur privatus kapitalas turi konkuruoti su valstybiniu kapitalu ir dar nesažiningomis sąlygomis, tai jau yra pats blogiausias pavyzdys. Ir tokių sričių yra daug. Lietuva turi daug valstybės valdomų įmonių, jų
Kapitalas šiuo metu siekia apie 6 milijardus eurų, tiek valstybės valdomų įmonių nuosavas kapitalas, turtas dar didesnis. Ir kartais tai yra strateginė sritis, kur valstybė turi valdyti, bet labai dažnai ir jūsų paminėtas susisiekimo pavyzdys, Lietuvos geležinkeliai, kiek ten turi valdyti valstybė ir kiek turi visą kontroliuoti, labai didelis klausimas. Daugelis ES valstybių to neturi, monopolio tokio. Ir tai, ką dabar jau liepia Lietuvai daryti Europos komisija, tai yra atskirti Lietuvos geležinkelių infrastruktūrą ir paslaugų teikimą, jau nebe siūlo, nerekomenduoja, bet liepia arba susimokėti didžiulės baudas arba tai daryti. Tai yra geras pavyzdys, kad nu, mes gauname iš ES labai aiškias indikacijas, kad šioje vietoje tvarkomės prastai, neūkiškai, suvaržome konkurenciją, o bet kokie konkurencijos suvaržymai, bet kokie biurokratiniai barjerai, tai nepadeda pritraukti investicijų ir nepadeda kurti. Bet gali būti, kad mes geriau baudas mokėsim, negu šitą keisim, nes čia labai daug būtų nepatenkintų. Čia būtų baisus precedentas, jeigu mes saugotumėm vieną valstybės valdomą įmonę ir aplink ją esančius interesus ir pamintumėm ES konkurencijos teisę ir sutiktumėm geriau sumokėti ten keliasdešimt milijonų eurų baudas, bet ne daryti taip, kad būtent tame sektoriuje būtų didesnė konkurencija ir iš to naudos turėtų ir gyventojai, ir įmonės. Tai šiaip ar taip vis dėlto tada mes lygiai esame verčiami eiti teisingų permainų keliu, bet dar vienas dalykas, jūs nerijau minite, kad švietimas. Švietimas yra kertinis šitų permainų akmuo, bet švietimas yra iš tikrųjų itin brangi šaka, o iš kur mes paimsime pinigų ir ypač šitai finansiniai situacijai neturint tokios šviesesnės perspektyvos dabar? Nu, tai vat švietimas, čia yra, aš galiu per švietimo pavyzdį papasakoti apie tą finansavimą, bet jis liečia praktiškai visas valstybės koordinuojamas sritis, ar tai būtų sveikatos apsauga ar kitos sritis. Ir lėšų tam skiriama nemažai. Bet visa švietimo sistema likusi suvokime tokiam ar dar iliuzijoje, kad Lietuvoje yra 4 milijonai gyventojų, ar artėjame prie 4 milijonų gyventojų, yra didžiulis gimstamumas ir reikia tokio skaičiaus mokyklo ir universitetų. Tai Lietuvoje universitetų aukšto mokslo institucijų yra daugiau negu Šveicarijoje, daugiau negu Australijoje. Ir pagal tūkstančių gyventojų tenkantį tą aukšto mokslo institucijų skaičių mes esame turbūt ES pirmoje vietoje. Ir tai rodo absurdą, kad mes iššvaistome tos viešosius išteklius, kuomet jie nukreipiami ir išskaidomi labai dideliam institucijų skaičiui, labai dideliam viešo sektoriaus darbuotojų skaičiui. Ir dėl to tada kiekvienas darbuotojas tam viešam sektoriui uždirba labai mažai. Vidutinis dėsto atlyginimas turbūt nesiekia 500 eurų. Ir čia yra tame ir tragedija, kad reikia vis tik tai esminių reformų, reikia atsakyti didelės dalies tų institucijų. Turbūt nemokamas aukštasis mokslas turi būti prieinamas siauresniai daliai visuomenės, tai yra patiems gabiausiams, labiausiai motivuotiems. Kiti turi turėti galimybę įsigyti aukštą mokslą, bet jie turbūt turi už tai sumokėti, ar tai bus kažkokios tai lengvatinės valstybės paskolos, ar kitokiamis formomis suteikiama galimybė. Čia vėlgi galime žiūrėti pavyzdžių nuo Jungtinės karalystės iki Amerikos valstijų formų yra, bet esmė tame, kad negalime pabandyti perspjauti save, peršokti save ir sakyti, kad visiems suteiksime nemokamą paslaugą, ar ne? Ir kai tą bandome padaryti, tos paslaugos kokybė yra tokia žema, kad jau geriau tada iš viso jos nesuteikti. Ir čia turi dėl to kilti. Švietimo kaina turi kilti. Jis turi būti didesnė, už ją reikia sumokėti. Ar už ją sumokės valstybė, ar sumokės pats gyventojas, ar jisai sumokės per visą savo gyvenimą, kažkokią tai dalį savo pajamų skirtumas. Čia yra kitas klausimas. Bet esmė tame, kad mes negalime devalvuoti nei mokslo, nei sveikatos apsaugos, nustatydami per žemą tos viešos paslaugos kainą. Na ir paskutinis klausimas jums abiems. Iš tikrųjų mes minėjome, kad reformos pradžioj ilgalaikės strateginis būna ne perspektyvios, bet demokratija yra tokia 4 metai taškas. Dabar yra kaip tik toks momentas. Seimo rinkimai spalio 9 lieka praktiškai kas 2 mėnesiai. 2 mėnesiai lieka ir po to daryk reformas arba tada vėl viskas iš naujo. Pone Juozai, kokias jūs viltis siejate su šituo laikotarpiu? Kokios nematau aš, kad po šitų rinkimų kas nors pasikeistų. Nebus nieko pasikeitimo. Na, tarkim, ateina nauja politikų karta, kas įvyks tik tada,
kada nutruks parama, kada nutruks šitie darbai. Kitaip tariant, reikia pasiekti dugną visiškai, jūs norit, jūs sakot, krizė gali. Kada bus aiškiai matyti, kad šitas, nes dabar, nu, tą pavyzdėlį paimkime apie geležinkelius. Geležinkelius 40 milijonų uždės baudą, kad jie to neįvykdys, bet tą baudą tai sumokės biudžetas, o pinigus tai dabar ima, kai jie šito viso, tai konkretų žmonės ir konkrečios partijos, tai kodėl nesumokėt mano pinigai tos baudos į Europos Sąjungos fondą, o pasiimti iš... Aš dėl to nerėjus ir klausiu, bet tai, nerėjus sako, kad tai baisus precedentas būtų, bet man atrodo, tai gali būti. Tai šitas dalykas ir vyks, va tik tada, kai pamatys jie, kad jau kad tas lesinimas va, iš europinių tų fondų baigėsi, kad bankai irgi saugodami savo kreditų irgi neduoda ir kažką reikia daryti, tada leis privačiam sektoriui, sakys, biesas jūsų nematė, statykit jūs tą geležinkelį, darykit jūs tą metro, svarbu, kad jūs mokėtumėt pinigus ir kad mes galėtume įsilaikyti. O dabar tas ramiausia, visi į tai žiūri, kad mes kaip duos tuos 4 metus dar. Supratau, jūs tai, pane Nerijau, tai jums tada ir paskutinis klausimas, tai kaip Juozas Zykus su šia kadencija, kol dar bus ta Europos Sąjungos paramais, nesieja naujų vilčių, dugnas dar nepasiektas, dar yra ką dalintis. Taip aš liaudiškai paprastai sakau. O jūs? Nu, bėda, kad visame pasaulyje ir visose demokratinėse valstybėse esminės reformos lūžiai įvyksta tuomet, kai yra gili kažkokia ekonominė krizė, kai nėra pinigų, nėra ką daryti. Atsiminkime 9 metus, iš tiesų buvo sukrėtimas, kai jau vos galėjo pasiskolinti valstybę, tada pradėjo ir mokesčių tarifus keitalioti, visokias reformas įgyvendinti. Bet tai buvo vienas iš pirmųjų turbūt nepriklausomos Lietuvos eksperimentų, kai buvo bandoma kažką padaryti. Arba kita priežastis, tai yra, na, sukilimai, revoliucijos, socialiniai neramumai. Vat, ko nenorėtume. Tai niekas nenori nei vieno, nei kito scenarijaus, bet dėja, mes prie tokio nuosaikaus ekonomikos augimo 2-3% visi patenkinti ir niekas nenori rizikuoti savo reitingais, niekas nenori įgyvendinti reformos, kurias duos naudos už 5 metų ar už 10 metų. Kitiems galbūt politikams. Čia yra demokratijos viena iš didžiausių ydų. Aš dar tik tai grįšiu prie tos pastabos apie baudas, kurias ten mes sumokėsime iš biudžeto. Šiaip jau reikėtų sakyti, kad ne iš biudžeto, čia sumokės visi Lietuvos gyventojai, sumokėję savo gyventojų pajamų mokestį, PVM-us, suneša ir dalis tų sumokėtų mokesčių bus sumokėta bauda Europos komisijai už mūsų konkurencinės. Visi mes sumokėsim. Tai čia yra, aš pasikartosiu, jeigu taip įvyks, tai bus baisus precedentas. Na, ar tai įvyks, mes žiūrėsime. Dabar svarbiausia, kad aš išgirdau tokį lyg ir perspėjimą, lyg ir abejonę ir vis dėlto norą, kad situacija keistųsi. O ar jinai keisis, ko gero mes galbūt, nerėjau, gal jau lapkritį gruodį jau galėsime pirmosius ženklus pamatyti, ar ne? Tai mes tik tai spalio 10 ir pamatysime, kažkas gali keisis. Ne, iš tiesų labai sudėtinga prognozuoti, šie metai yra didžiulių pokyčių visame pasaulyje metai. Kas galėjo prognozuoti, kad Jungtinė karalystė nuspręs pastraukti iš Europos Sąjungos, dar neaišku, kiek bus Jungtinių Amerikos valstybių prezidentų rinkimų pabaiga, ar neprasidės protekcionistinės tendencijos visame pasaulyje. Čia gali būti vienas didelis išorinis šokas. Tai 16 metai neatrodo labai gerai kol kas, ar ne? Aš tikiuosi, kad bent jau Lietuvoje Seimo rinkimai baigsis su viltimi į kažkokius tai esminius ilgalaikius pokyčius. Na, vat, su ta viltimi ir baigėme mes mūsų pokalbį. Ačiū Nerijau, ačiū Juozai ir iki pasimatymo. O aš primenu mūsų klausytojams ir žiūrovams, kad bendravome su Swedbank vyriausiųjų ekonomistų Nerijų Mačiuliu bei Metro Sąjūdžio vadovu Juozu Zykumi. Laidą vedė Audrys Antanaitis. Likite sveiki, likite su Alku.